Tęsėme siužetų ciklą apie vyriškas problemas prostatos ligas. Dabar aiškinsimės, kaip išsaugoti sveiką prostatą ir laiku atlikti tyrimus, kurie galėtų užbėgti labai rimtoms ligoms už akių. Gerybinis prostatos išvešėjimas tai liga, kuri puola antrąją vyro širdį. Vyrai dėja pirmuosius simptomus linkę ignoruoti, o be reikalo. Anksti pradėjus kovą, liga pasiduoda greičiau. Patys pirmieji reiškiniai prostatos išvešėjimo yra šiek tiek dažnesnis šlapinimasis naktį. Po to vyras pastebi, kad susilpnėja šlapimo srovė. Po to ta srovė dar labiau silpnėja ir dažnai vyrai ateina ir sako, žinot, anksčiau būdavo gera srovė, galėdavau permest per tvorą, o dabar, sako, jau šlapinuosi ant batų galų. Tai žinoma, čia jau toli pažengusio prostatos išvešėjimo reiškiniai. Taip pat be tokio sunkesnio šlapinimosi reikia dar čia pridurt, kad tai visiškai neskausmingas dalykas, visiškai šlapinantis neskauda, gali kartais prisidėti koks tai nedidelis perštėjimas. Po to blogėja seksualinė funkcija. Ne vien gerybinis prostatos išvešėjimas kelia grėsmę jau sveikatai. Prostatos vėžys – liga, kuri pastaraisiais metais baugina savo sparčių plitimu. Todėl visi vyrai virš 50 metų turi bent kartą per metus apsilankyti pas urologą ir pasitikrinti dėl prostatos vėžio, bei susimastyti apie prevencijos priemonės. Sveikas gyvenimo būdas, sveika gyvensina, tai žinoma yra pati svarbiausia profilaktinė prostatos vėžio priemonė. Nu, čia jau minėjome, kad uždegimai, prostatitai turi būti labai kruopščiai ir labai gydomi, aktyviai gydomi ir juos reikia išgydyti. Nes užsitęsęs ūminis prostatitas pereina į lėtinį prostatitą, atsiranda pakitimai prostatoje ir jau tai gali kai kuriais atvejais nebūt traktuojama kaip priešvėžinė liga. Tai pirma. Antra, aišku, kaip minėjau, saugus seksas. Trečia būtų, tai žalingi įpročiai įvairūs. Čia reikėtų paminėti rūkymą. Savo antrąją širdimi vyrai pasirūpinti gali ir vartodami augalinės kilmės vaistą Prostamol Uno, kuris gali ženkliai pagerinti vyrų gyvenimo kokybę, susidūrus su gerybiniu prostatos išvešėjimu. Jo sudėtyje esančios veikliosios medžiagos blokuoja fermentus sukeliančius prostatos išvešėjimą, veikia prieš uždegimiškai, todėl stabdo prostatos didėjimą, palengvina šlapinimasi, įsaugo lytinę funkciją, sumažina prostatos uždegimą. Prostamol Uno augalinis vaistas todėl itin retai sukelia pašalinius reiškinius. Tai ypač svarbu vaistą vartojant ilgą laiką. Vartojant Prostamol Uno pagerėjimas pajuntamas po 4-6 savaičių, pilnas veiksmingumas po 3 mėnesių, tačiau rekomenduojama gydymą dar pratesti. Vos viena Prostamol Uno kapsulė per dieną gali gražinti vyrams gyvenimo džiaugsmą. Prostamol Uno galite įsigyti visose Lietuvos vaistinėse, naudaugio informacijos apie vaistą rasite www.pasveik.lt.